ateinam į sendaikčių turgų. Šiandien planas yra paieškot updateų automobiliukam. Spręsim dabar sumą, iki kokios sumos. Įsiskirstysim komandom. Aš su ištikimu ir Renaldu. Ir normali komanda. Ir normali komanda. Nu, kokią sumą? 5 eurų. 5 eurų tai čia yra apie 6 tūkstančiai. Apie 6 tūkstančiai dinarų. Turime bent tiek, kiekvienas. Ne. Neturi tiek? Dinarų tikrai. O tėvas traukia piniginę. O galiu tėvas pavaišinti. Gal aš tiek nėra. Vienas, du, trys, keturi, penki. Matau, žinok, vieną dvacoką turiu. Turi tik dvacokas. Tai gal ne dvacoką, dvi štukas tam štai. Nu taip. Pamatė pinigus, galvoja, o, reikia ateiti pažiūrėti. Turi dvi štukas. Tai galiu vandot keturi štukas. Keturi štukas. Ir mes. Dar atsimink, kad turim taksų grįžti. Bet pas mane yra. Tu neaišku, mes jau išleisim. Sukapštysim tą. Jo, bet iki 5 eurų. Ok. Racijas. Yra. Laiko limitas yra ar nėra? Tai ant ryžio palaikysim. Šį kartą dar testuosim racytės. Dabar čia max garsas, čia išjungta. Taip, per viduriuką paliek. Dabar gerai. Turėtų būti visai įdomu. Truputį veiksmo. Čiau. Ant ryžio. Girdė mane. Girdžiu, baigiau. Džiugu žinoti. Tai yra taip, ką mes iš viso svarstame apie savo patobulinimus. Jis jau turi strategiją ir ją yra dėlioja keletą savaičių. Mes su tai matėjom pasivaikščioti grinai į turgų. Aš neapsikraunu. Manau, techniškai autų mašinų kažkiek nebeužtobulinsim. Mes ne kažkokie mechanikai, plus įrankėlių irgi turėsim. Tai turbūt mes labiau žiūrėsim gal iš tos joke pusės kažkokį interjerui kažką arba eksterjerui kažką užlipdyti, nuklijuot. Bet su ta intencija, kad nepažeist kėbulo, nepažeist panelės ir tiesiog kažkaip pasmaginti tą mašinytę, tai manau, toks tikslas, ne? Ar tu nori kažką specifiškai? Nežinau, nieko per daug to, ką nemaščiau, nebent kokią mažytę šiukšliadežę galim pas save, kad nebūtų vardako, nes ir tai bus. Jo, nes mašinytė tikrai mažytė, neturim daug vietos, tai reikės kompaktišką tą kažkokį patobulinamą galvoti. Dabar mes kol kas tik tarp skudurų vaikštum, tai reikia nerti kur kas giliau yra. Turim vieną prekę, manau, produktą, kugelis. Atrodo, kad susiskleidžia. Plius susiskleidžia. Gali tikrai praversti, manau. Imam? Aš manau, kad imam. Imam. Kol kas dar nieko nėra. Bus geras update'as. Yra pradžia. Pala, čia kieno parduotuvėlė? Šitą, man atrodo. Ok. Tai čia ištrauktų jį ir parodysim. Na, čia jį ištrauktų. Na, čia per molinės. Čia vienas, du sujungtas. A, čia jis įdarius apšvietimu, man atrodo. Vien yra mygtukus, yra ledai, bet nevykia. Bet ar jie reikia pakeisti. Opa, opa. Ok. How much? 1000. 9 eurai. Taip. Šitas man biški per modernus. Tiesiog kai tada... Aš gal net už šitai būčiau. Tada mes net jį galėtume kažkur ant panelės priklijuoti. Aišku, panelė būtų gerai pasilikti kamerom vietom, žinai. Nes turėsim kamerų, norėsim kažkokius laikiklius kamerų. Aišku, iš kitos pusės šiandien pagrindas geras, tai galima jį iš bet kurios pusės priklijuoti. Šito apvalaus jau neišėti, iš apačios reikėtų už nugarėlį. Į kurį mastom su baltu ciferblatu ar juodu? Aš manau juodu gal. Ok, turime antrą prekę. What is the price? 10 eurų. Jeigu štuka. Štuka, wow. Normaliai. Paklaus ar mažiau. 800. It's okay, 800 dinars.
Ok, kad nusidarėjom dar. Žodžiu, pasigavom gėdę, dabar sakom, kur yra užuolaidėlių. Galėtume nusipirkti, nes planuojam užuolaidėlės bent ant galinių langų užsimest. O čia turgelis tikrai nemažas. Žodžiu, pasiėmėm užuolaidėlės dar mašinai, radom. Dar galvojam gal... Jo, sumokėjom tik 150 apie vieną euriuką. Dar sirena būtų visai bairis. Ant viršaus montuojasi, tai galėtume ant ragų prisimontuoti. Ir policijos apšvietimas. Jo, bet čia kol kas pasliekam. Nes biudžetas krenta, tai norime tuos būtiniausius tokius bairius pasidaryti. Hai, hai. O paskui kiek liks, tai va galėsim išsikalinėti. Bet tos jau visokios racijos ir sekalba jau bus didesnė kaina. Tai tas 50 euriukų greitai šiaip garuoja. Lego, kai geras šitas. Dydis, va, nuo pirštų galiukų iki aukų, nes dar nedaugiau. Tai va, bus patobulinimas, imam šitą, dar imam bumbulą. How much cost this mirror? Bumbulą su mašino. The same. Sakė irgi 600. 600 eurai. Jo, po 5 euriukus. Jo. Okei, okay. Ką dar čia mes galim? Dulkės siurblys yra. Va, aš irgi galvoju apie dulkių siurblį, bet ne, va, ką aš žinau, toks papildomas device'as, kur irgi krauti, irgi. Batarkerija. Dar paimam mėl, juodą eglutę. Ir mums reikia būtinai padelio laikiklio, nes tai būtinas patobulinimas. Jo, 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 va, čia kažkoks yra. Taip, pasižiūrim. Tavo kažkoks. Kaip jis... Ledas. Va, yra nuotrauka. Čia iš apačios, taip, va, šitą susitvirtina, va. Aha. Bet ir jūs įkiša tarp sėdynių, va, tarp sėdynių ir rankinių, bet pas mums nėra per vidurį, va, šitos bachurkės vadinamos. Jo, nėra, nėra. Tai nežinau, gal kažką rasim dar alternatyvos. Super, super, mes irgi ieškome prekių, kiek jau biudžeto išleidote. Labas, čia, tai yra tu. Nepalau, dabar. Tu išpratau, ok. Tai lietuviuką paėmėm, dabar žiūrim, golfelis stovi su ragais, priekė. Pasagėlė, žodžiu sėkmiai. Sakom, gerai atrodytų ir ant jūgo pasagėlė. Viskas, apsipirkimas baigėsi, išleidome lygiai 6000 dinarų, kas yra apie 50 eurų. Paskutinius 50 nusiderėjom, nes pritrukom biudžeto. Jo, tai kad sutilptume į biudžetą, tai viskas sėkmingai. Sakykime, neblogai apsipirkimam, bet turgus nemažas, tai daug kur akis krypo, daug ką dar norėjome nusipirkti, nu, bet jau biudžetas neleido, bet gal ir gerai, užteks. O, konkurentai, prisipirkę vamžių. Čia slaptas įrengimus. Mes čia ir slaptų turim. Gerai, mažiau čia pamokų. Dėžutė laidams ir kitiems dalykams. Dusliakė. Kas geriausias daiktas? Veidrodėlis. Šitas bumbulas. Viena eglutė. Tas eglis, laikrodukas. Ir užuolaidėlis. Tiek surinkome už 50. Nežinau, manau visai normaliai. Aš įtariu, kad mums ventiliatorius gana gerai gelbės, jeigu jis vien stipriai pūs, nes jeigu šils mašina, tai turėsim pūsti karštą orą, tai bent kažkokį skerskį susidarysime. Nu jo, bet aišku, mes dažniausiai keliausime su atvirais langais, tai irgi jau natūraliai gausi skerskis. Nemenkis toj vietoj, žinai. Jo. Gal šitas dalykas? Na, čia biškiai dizaino reikalai, čia kaip tam, eglutė. Šitas, manau, labai pravers mums tas. Nu, žodžiu, čia bus bomba. Šitą šiukšliadėžę bandysim kažkaip įkombonuoti mašinytį, kad tą šiukšlyną nepasidaryti ir turėtų kur mesti. Čia jau sustojimo atveju. Laikroduką prisimontuosim.
Girdėjau, konkurentai irgi kažką apie analogą kalbėjo skaitmeninį, tai matyt irgi ieškojo laikroduko. Bet liktais nerado. Na žodžiu, matysim, kas čia gausis. Tai jeigu jūs dar turite kažkokių minčių, kaip dar galėtume kelionės eigoje kažką nusipirkti, tokio kaip ir ant bairio ir ne ant bairio, kas ir pagelbėtų, arba šiaip gerai atrodytų, tai duokite komentaruose, parašykite, nes nu, mūsų dabar buvo biudžetas ribotas 50 eurų, tai kas taip labiausiai atrodė aktualu ir fainai ir ką galima dabar šiuo metu panaudoti, bet gal kelionės eigoje kažkas dar kitokio išlys. Ką dar norėjome susirasti, tai va laikiklius puodeliam, kavos ar dar kažkas, bet nelabai radome tokių kompaktiškų ir kaina jau nebetilpom į biudžetą. Aš dar labai norėjau tos bachurkės, kur tarp sėdinių, kad ranką kaip padėdė, kaip bėgius mėtai, bet žinia kaip jie įtvirtinti. Tai... Jo, nes ten ir įsisekti viržui ir nežinom pločio. Tai biški rizikinga, nes kaina irgi tenais nemažoti. 1500 eurų, gal ne 2000. Tai 12 eurų, 13. Tai. Jo, bet mes jau į 50 eurų būtume nebetilpę. Ir nežinom atmenų, nes paskui išmetimas daiktas. Nu, išmetimo. Gal šitas mūsų šviesi? Šitas turi šviesti, jo. Tai va, jei turėsit kažkokių minčių, idėjų, patobulinimų, tai gali sakyti iš karto, gal kažkur eigoje kelyje nusipirksim. Ir kaip kepurė gali tarnauti. Nes rytoj kaip ir turėtume jau atgauti jugo. Tada susikomponuojam viską, turim ir rytoj daiktus atgauti, pirmadienis. Bet rytoj šitas turgus nedirba. Tai jau nebent darbo kažko, jeigu reikės, tai antradienį. Nes aš manau, rytoj vis tiek nespėsim tai visko pasidaryti. Reikės visus tos daiktus, 9 dėžės susikišti jugo, tai čia užtruksim. Šitus reikaliukus visus susikomponuoti, susiklyjuoti. Dar neaišku, ko rytis sugalvojo. Bet sakėm, va, dabar jie išėjo mėsos dar nupirkti. Tai sakėm, mes jiems nerodom, ką šiandien nusipirkom ir jau tą finalinę dieną susimontuosim, bus bairis. Ir tada duosim, jau kai viską susimontuosim, pasidarysim, duosim jums nubalsuoti, nes rytis darys tokį kaip competition'o, tokią konkurenciją tarp dviejų ekipažų, ir kuris, čia tai va šitas update'as automobilio bus vienas iš tų kriterijų, dalykų, ką galės žiūrovai vertinti ir kurie gaus daugiau balų, paskui automatiškai toliau sumuosis ir bus kažkokios užduotys. Tai čia šitą eigoje dar viską sugalvosim. Tai... Jie tikrai daugiau stengiasi, nes jie net dar būna Lietuvoje jau mąstė, googlino, ką darys, ką tobulins, kur ką pirktis. Nes čia su tavim taip truputį kitais reikalais buvom. Jojo, random. Pasijėmė. Bet man visai neblogai. Nu, kaip skonis geras, ai dar kečupo. Kignelio šiandien pasistengė. Makarai. Kombo. Tiek chlamo jau senai kada bemačiau.
Reik man iš čia išeiti. Tiksliau nusileisti. Nežinau, čia bus įmanoma. O, laukinis Dunojus. Ką gi. Nesitikėjau čia išlyst. Norėjau miestą nueitų, bet čia dar geriau. Filmavau mašinų kadrus, dun, ir norėjau padaryti, kad finalinis apie Jugo. Ir pašneikė toliau apie Jugo. Tada buvo reikia iki krantinės. Bet galvas, kad atėjau iki krantinės, tik tais kitos. Geras. Vis pro juodą šiukšlyną reikėjo praeiti. Čia va būtų dabar baidarė. Sėščiau ir į trasą. Jo. Vodai sega. Biški vėjukas padeda, bet vis tiek. Srovė gera, tai vadinas dar Dunojus pakilęs. Na, tuo tai bus mūsų kasdienybė su Hebryte. Visur po brūzginus landžiuoti ir ieškoti nakvynės vietų. Tuo ir prasidėjo šiandien. Miestietiškas gyvenimas dengs. Prasidės gamta, uodai, laužai ir panašiai. Lieptelis iš rastgalių, nes čia Dunojus patvinsta. Turbūt aiškiai. Žiūrėkit, kokia faina pavėsinė. Tiesiog sės krimėlukis. Jei nebūtų aplinkui šimtai vaudų. Bet fainai. Tokia tobula vietovė. Namukai ant polių. Tai va, iki tiek, tai žinokit, tikrai vanduo pakyla ir dar aukščiau pakyla. Visi namukai prie pakrančių yra ant polių. Nu jo, liudėsėlis. Niekas jau čianais manęs nestebina. Šiukšlių daug, o Rumunijai bus dar 3 kart daugiau. Patikėkit manim. Viens, 7, 4. Tai šitą reikia atimti iš 2850. Kas šiandien lieka? 1000. Apie 700, 1600, 9, kažkas tai tokio, ne? Jo, tai Belgradas yra stipriai daugiau negu pusiaukelė. Užkopiau. Eina savo. Keičianas kažkas labai apleisto. Aš čia neišėjusiu. Ok. Reikia kažkaip apeiti.
ne pati jaukiausia vieta. Eina. Nu štai. Radau civilizuotą užkilimą laiptukais. Pagaliau, nes jau toksai buvau pasimetęs, taip ir kur čia geriau, bet pasižiūrėjome apsirodę tokį punktyrinį takelį būtent per čia užkilti iki miesto. Bet fainai, čia yra tokių kavinukių apačioj. Vienas vyrukas geria ten dedulė, geria lūtį, vėjukas pučia, priešais tave visas dinojus. Žmonių nėra tik ramu. Tai tokių čia gerų kampelių gali atrasti. Na ir štai grįžtant vis tiek prie jugo temos, ką mes šiandien pirkome, koks mūsų yra planas, tai nu, pavers šitą mašinytę, ne konkrečiai šitą, bet jugo truputį dailesnė. Nežinau, kiek pavyks, kaip pavyks. Tai kol kas tiek šiandien, pasiklydau, bet išbridau. Žodžiu, nebloga dienelė ir iki rytojus, bičiuliai. Ačiū, kad prenumeruojat. Nepamirškit užsiprenumeruot ryčio. Rytis kuria viską, kas su automobiliai susiję. Tai jo truputį kitoks kontentas turinys, bet pas mane kaip visą laiką galite rasti tą mūsų kasdienybę. Patrusam, kaip sakoma. Čiau.